Šiandien yra SEB grupės paslaugų centro Vilniuje 10 metų gimtadienis. Nuėjome labai sėkmingą kelią. Noriu tarti nuoširdų ačiū visiems keliavusiems ir keliaujantiems kartu. Su džiaugsmu ir pozityviu jauduliu, svarstant, kas gi mūsų laukia toliau. Tikrai taip. 2008 metais pradėjom teikdami bankinių operacijų sąskaitų tvarkymo paslaugas. Tuo metu tai buvo 68 žmonių komanda, kurių 46 likšioliai dirba organizacijoje. Po poros metų prisijungė IT priežiūros, vystymo padaliniai, personalo administravimo, finansų operacijos. Per pastarąjį dešimtmetį mūsų paslaugų spektras sparčiai plėtėsi. Ir šiuo metu mūsų yra daugiau nei 900. Pirmiausia yra tai, kad įgyjome naujų kompetencijų ir plėtėme esamas ir nepabijojome imtis naujų atsakomybių. Ir taip užsitikrinome visos SEB grupės pasitikėjimą. Pradėjome glaudžiau bendradarbiauti tarp sričių, pamažu pradėjome pažinti pridėtinės vertės kūrimą, taip vadinamą nuo iki proceso kūrimą. Pradėjome taikyti lankstų veiklos organizavimo principą, taip vadinamą agile, ir visa tai mums padėjo subręsti kaip organizacijai. Mano manimu, tai atvira, darbuotojus įgalinanti ir į nuolatinį tobulėjimą orientuota kultūra. Kultūrą stengiamės formuoti nuo pat pirmųjų organizacijos gyvavimo dienų. Ir visuomet jautėmės svarbia SEB grupės dalimi. Gyvenome tomis pačiomis vertybėmis, tais pačiais tikslais ir netgi keičiantis organizaciją, iš tikrųjų tai išliko tvirtu mūsų pagrindu. Kultūrą pirmiausia formuoja žmonės. Taip, kaip jie jaučiasi organizacijai, kokias vertybės jie puoselėja, tai yra svarbiausia. Svarbiausia, ko išmokome, yra mokytis. Vienareikšmiškai žmonės ir jų ambicijos. Linkiu, kad mūsų kompetencija ir toliau augtų. Aukime ir rimtėkime, bet nepraraskime to ankstyvojo entuziazmo. Mes jau įrodime, kad turime pilną teisę būti ambicingais. Linkiu tokiais išlikti ir ateinantį dešimtmetį.